Sveiki, mes šiandien susitinkam jau 34 kartą. Daug dieve, kad dar susitiktume daug kartų, o svarbiausia, kad kiekvienas susitikimas, nors vieną mikroną, nors kažką duotų gero prasmingo. Tai priklauso, bet tai priklauso po lygiai nuo mūsų abiejų. Mano manęs 50%, kaip man, kaip aš pasiruošiu, kaip aš surandu kažkokį metodą energetinį, bet taip pat priklauso ir nuo tavęs, mielas klausytojų žiūrovė, kaip tu priimi tai. Vat ir dalinkimės, ne? Ir čia ir galima būdų kaltinti vienas kitą, kad jis ne taip kalba, kaip aš norėjau, aš galiu kalbinti, kad tu girdi ne taip, kaip aš sakau, tu neišgirsi, ką aš sakau, neieškokim to. Ieškokim svarbu nors vieno kažkokio, nors vieno mikrono, nors vieno mintelio, nors vieno sakinį iš to mūsų kelių šimtų sakinukų, ką mes per pusę valandos ar ten kiek laiko. Paprastai mes stengiamės neilgai, bet kas savaitę naują susitikimą, bet kad neprabostų, neįkirėtų jų, bet kad būtų kažkoks, tai savaitė kažkokia liktai užduotėlė. Kažkokie prasmėlį, bet va tas užduotėlės, man atrodo, ir yra minusas iš tikrųjų. Ar ne žmogus norėtų dabar, sakykim, apie burtų lazdelę, jeigu būtų tokia laida, man atrodo, būtų po 10 tūkstančių. Ar ne? Arba vėl kažkokia ten ateivių galimybė, kad nukris, sakykim, nusileis ateivis, ne į ant mūsų lietuvėlės, ne bet kur žemė, dar lietuvėlės, tai dar daugiau būtų klausytų. Ar ne? Bet čia, jeigu mes kalbam energetinį principą kažkokio jo naudojimą, tai tarsi žmogui užduodi darbo, ar ne, galvoti, tu turi žmogus įjungti mintis, turi atsitraukti na kažkokio nuo televizoriaus ar nuo kompiuterio ar nuo mobilaus telefono ir dirbti su savo protu, ar ne, su savo mintim, tarsi aš duodu darbo. Va, bet kito kelio ir nėra, mes esam kalbėję, kad viską ir nuotaiką, ir sveikatą, ir gyvenimą savo, ir gražų gyvenimą reikia užsidirbti, ne? Tai vat, arba mes žiūrim spaudom mygtukus kompiuteryje ir mobiliam telefone, arba kažko bandom ieškoti. Aš vis tiek džiaugiuosi, kad man tie klausytojai, kur mūsų gana ir nedidelis ratas, ir aš nesiekiu, kad jis būtų didelis, bet kad būtų būtent, kad gaunu skambučių, gaunu gražių atsiliepimų ir va to man yra prasminga. Ir aš pasiryžęs kartu su komentaro TV leidėjais bendrauti, tęsti ir visada, aišku, lauksiu jūsų atsiliepimų. Tai šiandien mūsų tema, kaip aš parašiau, reiškia, jeigu, reiškia, anotaciją, kaip išvengti globalinės detransformacijos. Nesusitaikyk, o nusitaikink. Va, anotaciją tai prašau, kaip transformuoti savo energiją, nežeminančiąją, o aukštinančią įtampą, stiprinančią minčių srovę, kaip taikyti kitus energetinius principus, kurie suteiktų galios įveikti visus mūsų laikmečio sunkumus, padėtų atrasti sėkmingumo ir prasmingumo gyvenimo kelius. Va tokia tarsi lyg užduotėlį sau pirmiausia duodu, ar ne? Kas tai yra transformatorius, sakykime? Kas tai yra transformatorius, ar ne? Transformatorius, kaip žinot, yra, sakykime, generatorius duoda srovę ten, sakykime, 100 voltų, bet tą 100 voltų, jeigu nutiestų liniją arba 220 nutiestų liniją už 10 km, tai ant galo ten būtų gal ten 50 voltų ir niekas ten neįsistuktų varikliai, nei degtų lemputį. Tai tada generatorius duoda, ką jis gali duoti, bet transformatorius pakelia iki, sakykime, 10 tūkstančių voltų. Jos stiprinimo koeficientas gaunasi ten, sakykime, 1000 ar keli tūkstančiai net, ar ne? Gali būti 500 ir kaip nori. Tos įtampos, pirmoji įtampa, kuri generatorius duoda ir ta, kuria išeina per laukus, kad lėktų toli, ar ne, kartais ir 1000 kilometrų. Dabar mes įmam iš Skandinavijos, ne, ir dar iš kažkokių šalių, ar ne, elektra. Taigi turi būti didžiulį įtampą, būna net 330 tūkstančių kilovoltų, ne, tai didžiulį įtampą, ne, bet tada lengvai nugali kelią. Tai va tas koeficiento, tas transformatoriaus prasmingumas,
koks koeficientas, to santykis to pirmos generatorius įtampos nuo to, kurį išeina. Vat šitą metodą mes galim panaudoti savo gyvenimui, tą schemą transformatoriaus. Ne? Reiškia, U1 santykis, ta įėjimo, to generatoriaus, sakykime, ne, ta įtampa, tai kas tai yra? Ta, kad žmogus paima iš aplinkos, iš žmonių, iš savo minčių, ne, iš to, va tai ta pirminė ta įtampa. Bet ką jis sukuria va tom atėjusio mintim, tom matomoj, kas vyksta gyvenime, kas vyksta televizoriui, kas vyksta už lango, kas vyksta darbe, kas vyksta gatvėje. Va iš to, kaip jis perdirba tai, kaip jis transformuoja, ar jis pasitikrina, kartais būna, kad prisijungia prie to tos afijos, prie to pirminės afijos, prisijungia kažkoks šiukšlinis šaltinis, ar ne? Ir jis stiprina tą šiukšlinį šaltinį, tą negatyvumo minčių energetiką stiprina, priima tą, įleidžia tą afiją savo gyvenimo ir dar sustiprina ir gyvenimas siaubas pavirsta. Ir tada važiuoja visi į depresiją, į suicidą ir taip toliau. O čia ir pakalbėkim, o tai, kaip transformuoti tą. Pažiūrėkit, ir dar vienas principas, lengvas įsivaizduoti to mūsų prasmingumo, to transformacijos. Tai imkim karvutę. Karvutė pievoj valgo, ane, ieško žolės, suvalgo žolę ir perdirba, transformuoja į pieną. Ji neduoda mums kažkokio sugrumuluoto žolės, ne? Tai būtų beprasmis. Ar ne? Ji gamina pieną, vat jį transformuoja, ar ne? Vat ir žmogaus gyvenimo prasme ir lygiai tokia pati. Ką tu gauni, neperleisti, neretransliuoti tai, ką tu matai, ką tu priimi. Aš kartais sutinku žmogų, jis man pasakoja apie pasaulį, apie įvykius, apie karus. Ir jis pasakoja grinai to ar to kanalo diktorės balsu. Jis nieko nekeičia, jis ką gavo, tą retransliuoja sau ir kitiems, ar ne? Bet jis gyvena tuo gyvenimu, to ką jis priima, jis nieko sau neperdirba, nieko sau nepriima iš tikrųjų, ne? Va, tai dabar yra, vat, veikia detransformatorius. Kas yra detransformatorius, ne? Kada tau nepalieka laiko būti su savim, tau užblokuoja, nėra transformacijos, ne? Tu priimi ir to diktorės balsu ir sakai, ar ne? Ir veikia galingas glob transformatorius. Tas globalizacijos transformatorius, ne? Tos dehumanizacija, rinkos ekonomikoj humanizmas negalimas, ar ne? Jeigu tu gailėsi konkurento ir stengsis jam padėti, kaip humanizmas reikalauja, tu bankrutuosi. Tai rinkos ekonomikoj dehumanizacija, tai yra neišvengiama tarsi, bet žmogus turi vis tiek, jis žmogus homo, jis kurtas, jis žmogus, jis turi turėti tą humanizmą. O kaip išbalansuot, kad konkurentui neatskleist, kad tu laimėtum prieš konkurentą, bet išliktum humanišku. Čia ir yra tas santykis, ir daugelis žmonių laimi tą konkurenciją, ir klesti tie verslininkai. Bet juose lieka mažai humanizmo. Bet mažai humanizmo jis ne tai, kad, na ir gerai, jis ten nehumaniškas, bet jis tada su savo ligom, su savo dvasinėm ligom lieka, laimėjęs tą. Vat išbalansuoti ar neišbalansuoti, atrasti to, atsijungti nuo to negatyvaus, to globalizacijos transformatoriaus, nuo to šaltinio globalizacijos, nuo to negatyvumo šaltinio, nestiprint savimi, dar žmogus sustiprina. Dar gerai, jeigu jis yra transliuoja diktoriaus balsu, bet jis dar sustiprina, bus pasaulio pabaiga, nėra ko stengtis, nėra ko dirbti, bus tokia infliacija, visus pinigus praris infliacija, nėra ko. Ir žmogus pasivys, sustiprina infliacija 20%, o pas jau 100% infliacija. Ne? Va, ir save išveda iš to. Ne? Va dabar, kokia išeitis? Vat kokia išėtis, vat pirmas žmogaus prasmingas klausimas, ką vat aš siūlau.
Aš galvoju taip, va, tikrai, va, mūsų didžiausia infliacija, mūsų taip, ten, ne, ten mes susipyko su kaimynais ir taip toliau, ir, ir turim susipykti, ne, jie taip daro, ne. Bet tada, va, aš taip galvoju. Ir va, turi būti klausimas, o kodėl aš taip galvoju? Ir va, čia prasideda jau mąstymas, čia prasideda ieškojimas, čia prasideda analitika, analizė. Ir sintezė ir analizė gali būti, ne, ieškoti. Ieškoti, kodėl aš taip galvoju. O kodėl pasaulyje taip yra. O kodėl man sako, kad taip yra. O gal ne taip visai yra. O gal biškutį kitaip. Ne? Va, tu nepakeisi ten aukštyn kojom, nes neperversi to pasaulyje ir to mąstymo. Bet tai va, kodėl aš taip galvoju, tas klausimas išveda į tokį, tu atrandi save. Kad tu kažkaip veiki tą, tą, tą srautą informaciją, tą diktoriaus balsą, ne, jau tu nebemėgdžioji jos. Ar ne? Tu jau tu turi jau savo, kodėl aš taip galvoju. O plamai, ar man tai naudinga taip galvot? Ar man naudinga ta informacija? Gal čia yra, gal ta informacija eina kareiviam ir generolam ir kam toliau, gal man tos nereikia? Gal man sodininko nereikia, jeigu aš sodo neturiu? O gal man reikia ten receptūros, ten, sakykime, koldūno ar cepelino, ne? O pasirinkti tam sraute, kuo man tai reikalinga. Ot, imtis tai, kas man reikia, ar ne? Va. O ne, ne tai, kas sako, ne? Nu, vienas labai gražus, reiškia, kaip anekdotas, gal čia iš gyvenimo paimtas, ne? Neskundžiasi žmogus, ne? Ten 80 metų, gydytojų prašo, sako, va, jau į moteris nebesidairau, nieko nebenoriu, taip toliau, ne. Nu, tai sako, tau 80 metų, bet mano kaimynas 90 metų ir sako, dar jis 3 kartus ten per dieną ten apsilanko pas moterį ir taip toliau. Tai tas gydytojas sako, nu tai ir tu gali sakyti, tu ir tu gali sakyti 5 kartus ar ką, sakyk, ar ne, vat mums sako ir mes priimam, ar ne, ką sako, taip, ar ne, galvok taip, sakyk taip, ar ne, ir mes sakom, ne, kodėl, nu tai sako, kad jis nori pasigirti, ar ne, ir aišku, jis nori pasigirti, paskatinti save ir šiaip telti ir visą kitą, ne, vat visą informaciją reikia perleisti, kodėl mum tai sako, ar man taip reikia, ar tai tikrai gyvenimiška, ar tikrai taip yra. Ir tada tampa įdomus gyvenimas, svarbiausia, kad tu atrandi laiko savo ir kartais tu matai, kad gal ir nereikia to klausyti, ar ne, tu supranti, tu vėl tu praleidi laiko, todėl, kad kažkam reikia, kad būtų tokia nuostata tokia, nu bet kodėl man tos reikia, ar ne? Va, vat ieškojimas taip, ar ne? Retransformacija, retransformatorius, įjungti retransformatorių, reiškia matyti sugrįžimo kelią, retransformuotis. Jeigu mes jau nuėjom ir kalbam diktorės balsu, sakykime, ar ne, va, tai pabandyti, ar ne, pabandyti išeiti į vėl pirminį kelią ir retransformuoti ir pradėti transformuoti be to pašalinios į tos afijos, be to pašalinio be šaltinio, kurį mes dar stiprinam, ar ne, stiprinom iki šiol, ar ne, transformuoti, ne, restart padaryti, atrasti kelią į pradžią ir pradėti iš pradžių, kaip ir va, dabar ir metai dar sausis, ne, va, rezultatas, ne, va, to gyvenimo, bendravimo, gyvenimo grožio prieimimas ir turėjimas, savo gyvenimo turėjimas, čia yra pagrindinis principas, turėti savo gyvenimą, ne, priimti savo gyvenimą, kas reikalinga, ir pačiu laiku, vat, ta man mintis, tai ta Sokrato, tas principas, kurį aš dažnai naudoju, kada jis nuėjęs į turgų, ten kioskė, ten prekybininko kioskė langė pridėta prekių, ir jis pažiūrėjai sako, kiek čia daug prekių, kurių man visai nereikia. Tai va čia ir yra, kiek to nereikia, gal to visai kiosko nereikia, galbūt ir televizoriaus to visai nereikia, galbūt reikia, gal televizorius geriausias yra langas į gyvenimą, langas pro pažiūrėti į langą, gal ir oro prognozės nereikia, taigi oro geriausia, tiksliausia oro prognozė pažiūrėjai pro langą, kas vyksta, ne? Ir va,
ieškoti to, ar ne, atrasti, ne, va, savo gyvenimo būtent turėsi, ne, va, ieškoti savo gyvenimo. Tai pirmiausia, tai įdomu. Pirmiausia, tu kažko skiriesi, tu netampi minio žmogumi. Tas minio žmogus yra pas sunkiausia gyventi. Jis nejaučia to sunkumo, bet tai yra minio žmogus ir filosofai labai neigiamai, apie, kada žmogus nemasto nieko. Ar ne? Jis niekur neturi, jis neturi gyvenimo iš tikrųjų. Taip, taip. Nu, pabandykime panalizuoti į tokių energetinių principų. Prabudimo. Vot prabudimo energetinis principas. Ne? Prabusi, vot tas yra ryto prabudimas. Ne? Ryto prabudimo. Vot užfiksuoti prabūdus pirmą mintį. Pirmą mintį ir nukreipti į tokį energetiką. Vot kas aš esu? Kokia šiandien man dalia, kokia man šiandien gyvenimas. Nuteikti, net biškutį pakviesti likimo, kad likimas su manim dalyvautų. Vat kaip mes, nebijok aš su tavimi, vat vienas ir toks teiginys, su tavimi, nebijok aš su tavimi. Su tavimi tai reiškia likimas, aš su likimu, arba nebijok ir pakviesti antrąjį tą, dėl ko nebijok. Drąsa sako, nebijok aš su tavimi, drąsa taip sako, vat ieškoti to, ar ne? Susitaikymas, vat kur mes kalbėjom susitaikymas, ne? Jeigu tu nesusitaikysi, tu išprotėsi, ar ne? Turi susitaikyti, kad ir toks yra dabar vyksta, sakykime, ten karai, ar ne? Ten vyksta tas ginklavimas, ar vyksta ten, ar ne? Ten, aiškiai, mažiau galim pensijoje, reikia ilgį tamžių, taip toliau, kadangi reikia daugiau tankų ir taip toliau, ar ne? Savyginai ir taip toliau, aš nesuprantu, bet reikia. Va, tai reikia susitaikyti su tuo, bet susitaikyti aktyviai. Susitaikyt aktyviai, ieškoti galimybių. Jeigu susitaikai, tai tu rankutės sudedi taip ir gyveni taip, ar ne? Ne. Susitaikyt pasiraitojas rankovės, ar ne? Susitaiko, aš priimu tą gyvenimą, kad reikia mums, gal ir duonos biškį mažiau, bet reikia daugiau ten tanko ar kažko, ne? Aš susitaikau su tuo, bet aš aktyviai ieškau, kad tos duonelės man netruktų, ar ne? Vat ieškoti to. Aktyviai susitaikyti, nusitaikyti į tikslą, į savo gyvenimo tikslą ir eito tikslu, o ne būtinai. Ir tas prabudimo, sakykime, prabudimo tas rytas, ne? Su energija. Ir gali būti prabudimo ne tik ryto prabudimo, va, tas principas, ne? O prabudimo iš letargo, iš to, va 20 metų, sakykime, aš galvojau va taip ir taip ir taip. Ir va vienas jį prabundo, kodėl aš taip galvoju, ar ne? Kodėl 21-ais aš galiu pradėti kitaip galvoti, pradėti energingiau galvoti, galima kitaip, tai galima dar blogiau, ar ne, ten iš vis pragaras gyvenimas, ar ne. Va, kur mes kalbėjom praeitoje laidoje, pakilkim į dangų, ar ne. Vot prabūs iš to letargo, prabūs iš to susitaikymo su to masinio žmogaus, ar ne. Va, ryto energetinis džiaugsmas savimi, vot pasidžiaugt savimi. Pasidžiau, kad tu toks esi, kad tu gali, kad tu mastai. Sakykime, ten yra fizinė jėga, tai yra, mes apsiribuojam fizinė jėga daugumoje. Bet mes turim ir vidinę jėgą, vidinio pasaulio jėgą, vidinio grožio, ne? Minčių jėgą, minčių energiją, kur mes kalbam labai dažnai, minčių energiją, ne, dar jau kompiuterius valdo mintimis, ne? Va, minčių energija, tai tu gali ir spinduliuok tą energiją, generuok tą energiją, minčių energiją stiprint, svarbiausia ją stiprint, ne? Minčių galvojimas yra, kad ilgiausiai gyvena Nobelio premijos laureatai, akademijų mokslininkai, kadangi įtempti, jie nuolat galvoja, jie neleidžia neutronam mūsų smegenimą ne išsijunginėti. Jos išsijunginė, jeigu mes klausom tik tai komandų ir klausom tik tai tą informaciją ir jos netransformuojam, mes senstam. Mes išsijunginėjam. Ir gamta paskui išsijunginėja, kad gamtai tu nereikalingas toks. Gamtai reikalingas kūrėjas, nors kažką jis turi kurti, ar ne? Va, taip kad ieškokim, vat pasidžiaugimas savimi. Vat žiūrėkit, šuniukas, ane, atbėga šuniukas ir mes jį paglostom. Nu, šuniukas jis įžeistų ant šeimininko, jeigu jis atbėgo ir nepaglostytų. Nu, o save, ką mes blogesni už šuniuką? Save paglostikim, nu nebūtinai rankom, galima ir rankom, tarp kitko, ar ne? Bet galima ir mintim save paglostyti. Aš pakilau, aš šiandien noriu gyventi, jau noriu gyventi yra daug.
O noriu laimingai gyventi jau iš vis daug. O eit, no, kad noriu gyventi, pirmas etapas ir antras, ne, noriu laimingai gyventi, noriu prasmingai gyventi. Ar ne? Tai nebūtinai lauž galvo, kad kažką man reikia sukurti, padaryti atradimą ar jį patentuoti. Ar ne? Ne, prasmingai, atrastame savo veiksme tome, šios dienos ne, kažkokią prasmę. Ne? Va. Taip, tokio iš sveikatingumo. Net, sakykime, geriant vandens gurkšnį priimt kaip gaždo o molekulės, ne? Molekulės, kuriom žmogus iš vandens sudėtas. Ir vat stiprint net tuo save. Vat stiprint visur energetiško ieškoti energetinės pakrovimų, gamtos energiją pasikrauti. Kaip pasikrauti? Pasikraut galima, nustatyti save tai bangai. Tas noras savo, noras tai yra dažnis, jeigu tu nustatai save, aš laukiu iš visatos energijos, da, tu iš gamtos, aš esu gamtos kūrinys toks pat kaip ir visi, ne? O, ir aš tada generuoju save ir nustatau tai pasikrovimo energiją ir tu pasikrauni energiją. Aš tą darau kasdieną ir kol kas nesiruošiu užbaigti darbų. Aš dirbu ir leidiklą turiu, ir seminarus vedu, ir su jumis kalbuosi, ir vat šiandien knygą vieną priduodam, ar ne, švesim to į šiandien, ar ne, vat kaip gražu, ar ne, vat tai yra prasmė, ar ne, nors aš galėčiau senai gulėti ant pečiuko kažkur, ar kažkur ten pėveliai vasarą, ne, atsigult kaip daugelis ir guli, ne, reikia pasikrauti, reikia dirbti ir iki, va, gyvenimo pažinimo dėsnis, vat yra vienas, gyvenimo moka džiaugtis daugelis, gyvenimo moka džiaugtis daugelis, bet mažai kas moka džiaugtis tokiu gyvenimu. Vat gyvenimo, vat geras gyvenimas, vat to gyvenimu džiaugiuosi, ne? Bet vat mokėčiau džiaugtis, aš mokėčiau džiaugtis, jeigu būtų, ar ne, jeigu būtų, ne, nebūtų karo, jeigu nebūtų pandemijos, jeigu būtų pensijos didelis, jeigu atlyginimai didelis, jeigu infliacija būtų kaip ir Europoje tik 10%, ne 20%, ne? Vat aš tada džiaugčiaus gyvenimu, džiaugčiau savo seimūnais, ne, kurie tai va dabar nuvarė, va taip, ar ne? Ne! Reikia džiaugtis tokiu gyvenimu, koks yra, ir prie tų mūsų seimūnų, ir to prie mūsų to visų, mūsų ten susipikimų, ir taip toliau, ir taip toliau, ar ne? Va, kas ten vyksta, sakykime, ne, kur logiškai sunku suprast, kodėl mes nesiekiam, kad pas mus būtų, jeigu Europoje 10, tai kad 9, bet būtų 8, pas mus 20, ne? Nu, taip yra, ir išmok reikia vienintelis kelias, išmok džiaugtis tokiu gyvenimu, tokiu Seimu, tokia premjerė ir taip toliau, tokia žaliaisiais, tokiais, ne, suprantate, ne, nu, išmokymu, nu, ir ką, vis tiek ten žalieji, ten neprieisi, neperdažys į geltonus, ar ten violetinius, ne, nu, taip, ir gyvenkim jo, taip va, išmok džiaugtis tokiu gyvenimu, jo. Dar vienas yra, reiškia, energetinio smūgio principas. Vat jeigu nesiseka, ne, va toks gyvenimas, ne? Energetinio smūgio, tai yra geras pavyzdys, vat presas, sakykime, jeigu presas paustų tą, kurį nori įkalti į žemę, tą armatūrą ar kažkokį bloką, ar ne, stulpą pamatui, jis spaus, kiek norit, nespaus, smūgiu, ir tak, ir visas 10 metrų į žemę praskęsta, ne? Arba kondensatorius, sakykime, ne? Gali būti mažytis ten elementas, batereikutė, kai mes sakome, ne? Mažytis, jeigu kondensatorius, leidino stiklinį berods vadinasi, ne? Kuri gali užmūti žmogų, vat, nu, mažytis tos batereikutės, reikia susikrauna, susikaupia jis tas kondensatorius tiek energijos, kad per vieną mikros sekundės dalį, bet tokia įtampa, kad žmogų užmuštų. Vat suprantat, kokia jėga aš kalbu, ne? Vat smūginio tą, energetinio smūgio, jeigu tau liūdna, trinktelt, aš žmogus, aš toks, aš Jeronimas Laucis, aš rašau, aš išleidau knygų, dabar nebeskaito niekas, bet aš išleidau ir va tokio smūgio, ne, aš gyvenu, ne, mane prisiminė, mane, kažkas atėjo, ne, kažkam autografą, ir va tokio energetinio smūgio. Ane? Vot ieškoti, kada jau nebepadeda tas, sakykim, jėgos spaudimas, ane? Tas energetinė galia, tokia tada palisėti ir tikt vienu kartu, ane? Va tokį, ir prabūsti, ane? Prabūsti, savo, prabūdau karalių, prabūdau ten nežinomas ir taip toliau, va.
Taip, ieškokim visada, nenusiminkim, nenusiminkim, ne kaip tik, būkim laimingi. Prasidėjo mūsų metais, eina dar sausis, taip, gyvenkim, kurkim, voj, vasaris, ne, toj pavasaris ateis, ne, toj išeisim į laukus, į sodus, ne, toj atskris viduriai, ne. Gyvenimas eina, o to vituriai gali atskris šiandien, ar ne, ir šlapdribai esant, ir sniegui pučiant, ir 20 laipsnių šalčių, tu gali viturio giesmę išgirsti sieloj, tu pajausti tai. Jauskim tą savo būseną energetinę, stiprinkim save ir būkim laimingi ir energingi. Mes sukurti vienam tikslui – būti laimingais. Tokiais ir būkim. Iki sekančio karto.